Esu Anželika Mikuckienė, esu dabar Deko detalėse, tai mūsų studija, mini sandėliukas. Būtent šituose patalpuose mes gaminam ir eksponuojam dalį savo produkcijos. Pradėjom gaminti, domėtis kažkokiu sienų dekoru, todėl kad neradom nieko Lietuvoje panašaus. Gyvenimas po darbo būna tik savaitgaliais. Kadangi ir ypatingai dabar buvo labai įtemptas periodas, gruodis, tai kalėdinė prekyba. Tai teko dirbti ir nuo 9-8 ryto iki 10 vakaro. Gerai, kad vyras yra, kad sugeba pasiimti ir pabūti su dukryte. Tai dėl to laiko šeimai tai galėjau skirti tik tai savaitgalį. Darbas patinka, patinka gaminti, patinka džiuginti, patinka matyti žmonių pirkėjų reakciją. Kiekvienas žmogus atėjęs čia, o, wow, kas čia nematytas, kažkas naujo. Ir tiesiog tas kiekvieną emociją įkvėpia kurti kažko toliau. Ir tiesiog užkriti kitus ir tiesiog ta jėga ir auga nuolat. Vyras palaiko, puikiai supranta ir supranta, kad pats negalėjo ilgą laiką prisijungti, kadangi turėjo stuburo išvaržą. Ir galėjo tik gulėti pakankamai ilgą laiką. Didžiulį darbą padarė, tai prižiūrėjo dukrytę, visus būrelius, darželius. Ir tiesiog tas moralinis palaikymas ir iš mano pusės, ir iš jo pusės. Tiesiog taip ir kažkaip sustiprino bendrą darbą ir judėjom toliau. Jeigu veiksi mėgstamą veiklą, tai tau niekada nebereikės dirbti.